Ji vadino garsiausiu 21-ojo amžiaus Lietuvos serijiniu žudiku. Panieką keliantis buka žvilgsnis, šlykšti ir bjauri mina ir viduje tūna šaltakraujis blogis. Jo vardas Kazys Jonaitis. Kazio nusikaltimai prasidėjo dar sovietų laikais, mat mėgdavo vagiliauti. Tačiau pirmą žmogžudystę įvykdė 84-aisiais, kai už 8000 rublių nudobė savo draugo žmonos meilužį. Jo kūną vėliau įsimetė į automobilio bagažinę ir nuvežęs į mišką sudegino. Už tai teismas jam skyrė 15 metų nelaisvės, bet gavęs prezidentūros malonę išėjo 97-ais. Išėjęs laisvėn įsidarbino sunkvežimio vairuotojų Vilniuje. Tik prasidėjus šiam šimtmečiui, Lietuvoje pradėjo dinginėti jaunos merginos. Jos įsėsdavo į autostopu sustabdytus automobilius ir dingdavo. 2001 balandį miške prie Elektrėnų buvo rastas žiauriai nužudytos merginos iš Vievio kūnas. Maždaug po mėnesio netoli automagistralės Vilnius-Kaunas rastas dar vienas lavonas, šį kart merginos iš Jonavos. Kiek vėliau netoli tos vietos buvo rastas ir dar vienas, jau trečiosios merginos kūnas. Visos jos buvo Kazio Jonaičio pakeleivės, kurias jis paimdavo šalikelėse, joms tranzuojant. Jonaitis iš pradžių įtarimo nesukeldavo, merginos įsėsdavo, nes šis atrodė senas, nepavojingas ir paslaugiai pasiryžęs pavežti namo. Tačiau senis turėjo kitų planų. Merginas nusiveždavo į mišką, ten primuždavo iki kol merginos prarasdavo sąmonę, tuomet pradėdavo žaginti. Paskui jo žmona minėjo, kad vyras buvo impotentas, tačiau įkalčiai bylojo ką kita. Po viso to Jonaitis aukas nužudydavo, kaip manoma užkapojęs kirviu. Viena maniako pakeleivė sugebėjo pasprukti ir liko gyva. Būtent dėl šios klaidos žudikas veikiausiai ir buvo sugautas. Bet pagal vėliau atrastų įkalčių gausą, tyrėjai mano, jog išžaginimų ir nužudimų galėjo būti daug daugiau. Kazį policijai suėmus, belaukiant teismo, šis bandė žudytis, tačiau nesėkmingai. Teismo jis visgi sulaukė ir buvo pasiųstas kalėti iki mirties, o jo visas turtas buvo konfiskuotas. Iš pradžių jis buvo kaltinamas tik dėl dviejų nužudimų, bet pagal vyro sandėliuke ir namuose per kratas rastus daiktus buvo aišku, kad tai ne vieninteliai nužudimai. Tuomet tarp daiktų buvo rasti dar vienos dingusios merginos daiktai, jo anksčiau minėtos trečiosios aukos. Jonaitis teigia, jos niekada nematęs. Šiam nužudimui išsiaiškinti pareigūnams teko nueiti kryžiaus kelius. Vienas policijos informatorius visai kaip filmuose buvo paskirtas susidraugauti su Kaziu ir taip išgauti daugiau informacijos apie nužudimus ir būtent trečiąją auką. Naujajam kameros draugui Jonaitis išklojo viską, mat nebuvo labai protingas, visgi baigė tik dvi klases. Maniakas papasakojo, kaip žiauriai elgdavosi su autostopu keliavusiomis merginomis, kaip veždavo į mišką ir ten pririšęs prie medžio ir pasinaudojęs užmuždavo. Nu ir jis pradeda pasakot. Ir žinote, aš jums pasakysiu, ma piktumas jau pakilo, kada jis pasakoja su tokia šypsena, su tokia didelė pasitenkinimu, kaip jisai užmetęs virvės kilpą ant kaklo, užtraukdamas ją. Papasakojo ir apie trečiąją merginą. Tačiau išgautą informaciją įrodyti reikėjo lavono, kurio policija neturėjo. Prirėmus Jonaitį prie sienos, prokurorams šis atsisakė pasakyti, kur užkasė kūną. Bet teko greitai atsileisti. Pareigūnai jį papirko cepelinų porciją, mat kiti kaliniai iš jo atiminėjo maistą, o jis pats buvo išbadėjęs. Apskritai, liudyti prieš jį stojo ne vienas kalinys. Tokių nusikaltimų negerbė net patys baisiausi recidivistai. Jonaitis dažnai gaudavo lupti, kaliniai jį išmesdavo iš savo kameros. Aš atsikosėjau, įsnukė, bum. Po begalės bandymų suklaidinti pareigūnus, Jonaitis visgi prisipažino dėl visų trijų nužudimų. Nors ir sakė, kad merginos santykiauti norėjo pačios, vėliau imdavo grasinti ir gąsdinančios policiją reikalauti pinigų. Tačiau anksčiau minėta likusi gyva ir pabėgusi 17 metę, vėliau jį apibūdino kaip šlykštų, smirdantį ir netvarkingą senį. Tai tikimybė, kad toks sužavėjo jaunas merginas yra neegzistuojanti. Tada maniakas pradėjo vaidinti psichiškai nesveiką, bet cirkas truko neilgai.
Specialistai nustatė, kad vyras jokia psichikos liga nesirgo. Viso labo buvo labai žemo, beveik defektiško intelekto, bet savo veiksmus suprato ir valdė. Kazio Jonaičiui dabar apie 79-erius. Jis kalėjime sėdė iki šiol ir kaip ir daugelis panašių padugnių nevengė skųsti sąlygomis, prašytis į laisvę ir reikalauti neturtinės žalos atlyginimo. Mane kankina, suprantat, žiaurioji kankinė, mane niekina, mane žemina mano rūmą, suprantat. Aš kovoju už savo teisybę ir aš savo teisybę negaliu dasimušti. Man kai šunį numeto, suprantat, baisiau negu gyvulis, su manim elgisi, numeto visai dieną šitą, aš be dantų ir ką aš galiu valyti. Mažam vaikui du šaukštukus imti, jūs matot ar ne? Jis prašo pinigų, maisto, geresnių sąlygų, taukų, uogienių ir ko tik tai dar sugalvosi. Kalėjime daug verkšlena, rašo laiškus ir pildo formas, kaltindamas visus aplink save, įžūliai pateikdamas save kaip nekaltą avinėlį, pasikeitusi ir tikinti žmogų. Pirmą kartą aukų artimųjų atsiprašė visai neseniai, praėjus beveik 20 metų, bet ir tai netiesiogiai, rašydamas skundą ar tai prašymą. Ironiška, nes kaliniais jis blogas, dažnai gauna įspėjimus, o 2008-aisiais rašikliu bandė išdurti prižiūrėtojo akį. Ačiū, kad žiūrėjote. Jei jums patiko šis video, nepamirškite prenumeruoti mano kanalo. Iki kito karto.